pavadinimą matote, kad šis video yra 400 subscriberių proga. Tai iškart noriu padėkoti už 400 subscriberių, kad jūs man padėjote surinkti, kad su manim buvote ir mane visada palaikėte. Na, aišku, tie, kurie žiūrėjo mane. Taigi, aš nežinau, ką man padaryti 400 subscriberių proga, bet aš tikrai tiesiog noriu jums padėkoti už 400 subscriberių. Tikrai labai labai ačiū. Ir artėjam tiksliai mano tikslo. Taigi, labai ačiū. Taigi, labai ačiū už tokį didelį skaičių. Aš tikrai nežinau, ką, kokį video man padaryti, bet pagalvokime. Padarysiu trumpą filmuką. Taigi, smagu žiūrėjimo. Ir ačiū. Sesė, paskubėk. Tokios didelės pusinys. O aš kapurę kažkur pamečiau. Padėk, ateik. Sesė, palauk, kur tavo šalikas? Ką? Ką aš pamečiau dar šaliką? Taip, tu pametei dar šaliką. Tai ką man dabar daryti? Kimks mano. Nieko tokio, rasim tavo tą kepurę. Kimk. Neimsiu, tu pati sušalsi. Tu užsidėk. Dėl tavo gyvybės man irgi grėsia pavojų. Tu dar gali sušalti. O kaip man dėl tavęs nepergyvent? Tu irgi gali sušalti. Renkis. Na gerai. Eime, sesė, ieškot mano kepurės. Sesė, o štai va jis, ateik. Sesė, sesė, kur tu? Pirma, pasimsiu kepurę. Oi, šalika. Nu, kur sesė? Kaip šalta. Sesė, jinai nuo šalčio sušalo. Sesė, pastatom ją. Jis sušalas, aš nusimsiu savo. Brrr, kaip šalta. Man šilta dar. Kur aš, kaip man atsitiko? Sesė, tu sušalai, sininga. Bėgam greičiau namo. Palauk, sustok. Kas atsitiko? Užsidėk mano rūbus. Užsišalis. Ką kentėsiu, eime. Be abejo, ačiū, kad patėjau. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šitą tokį trumpą filmuką. Taigi, tas, kas supratot, tai labai ačiū. Taigi, reikia kiekvienam žmogui padėti, o ne palikti jo likimo valiai. Šis filmas pamoko žmonėms, nors jos ir buvo sesės, nors ir galėjo būti draugės ir bet kas. Bet jos kiekvienai padėjo kitai. Ir tai yra labai gerai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį video. Ačiū už 400 subscriberių ir iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Nepamiršk paspausti like, subscribe ir pakomentuoti savo nuomonę. Taigi, iki.